Trečiadienio naktį Klaipėdoje bendrabutyje užsiliepsnojo kambarys. Ugniagesiams prireikė evakuoti žmonės. Pranešimas apie nelaimę buvo gautas maždaug 2 valandos 43 minutės. Pranešta, kad Klaipėdoje statybininkų prospekte esančiame bendrabutyje kilo gaisras. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas praneša, kad atvykus ugniagesiams 5 aukšte esantis kambarys degė atvira liepsna, buvo uždūmintas aukšto koridorius. Turimais duomenimis į žemutinių bendrabučio aukštų gyventojams buvo liepta išeiti į lauką. Taip pat gaisro metu iš 5 aukšto ugniagesiai evakavo 15 studentų. Įvykio metu išdegė kambarys, sudegė namų apyvokos daiktai. Nuo karščio sprogo radiatorių šildymo vamzdis. Kaip naujienų portalui LRytas LT pasakojo įvykio liudininkas, gaisras galimai kilo tada, kuomet vienas iš bendrabučio gyventojų į elektros kištutinį laidą sujungė kelis prietaisus.